komandos išpuolių. Rokas Gidraitis lygina rezultatą, vos neperėmė kamuolį ir toliau Rytas bando perimti kamuolį, tą galų gale daro ir daro su Vyto Šulskio nesportinė pražanga. Dviejose atakose iš eilės patyrusio Tomo Dėlininkaičio klaidos perduodant kamuolį. Taip, ir nesportinė pražanga, vilniečiai gali išsiverti. Tai nėra pabaiga, galime sugrįžti į tas atsukamasis FIBA 8-0 čempionų lygos rungtynės, kuriuose panašių momentų Neptūnas disponavo labai panašią persvarą prieš Strasbūro komandą, tačiau vėlgi kietą kontaktinį žaidimą pasiūlė Strasbūro krepšininkai, privertė prisirinkti pražangų Neptūno krepšininkus, sugebėjo išspręsti Neptūno komandos problemą ir iškovoti pergalę. Čia dar kartą Želionio žingsnių epizodo pakartojimas. Taip, šiandien Maksvytis naudoja.